Šiandien toks geras rytas. Atsikėliau anksti, pasiklojau lovą, padariau kareivėlio mankštą, susitvarkiau žaislus. Tikiuosi, kad ir jūsų rytas puikus. Labai įdomu, kasgi mūsų laukia šiandien. Pasirinki, su kuriuo draugu susitikti nori tu? Jeigu aš teisingai supratau, tai aš pati šiandien galiu išsirinkti burtažodį? Tada susitiksiu su indėnu ir mes pasigaminsime tiek daug sniego, kad visą savaitgalį galėsim slidinėti nuo kalnų. Arba ne. Padarysiu šiandien gerą darbą. Labas, muse. Labas. Ko šiandien tokia drovi? Nežinau, aš atėjau, nieko nepasiruošiau, nežinau, ką aš čia veikiu, aš... Viskas gerai, muse, aš tave pasikviečiau. Tiesiog pasėdėkime, pakalbėkime, aš turiu tau kai ką. Tikrai? Taip. Aš turiu tau dovanų. Dovanų? Ašgi tavo draugė. Draugė? Aš draugų neturiu ir nereikia man jūr jokių dovanų. Mūsų visi turi draugų, bent vieną draugą. Draugų? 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 Kas atsitiko? Nieko. Papasakok, mūsų. Aš nesakysiu. Pasakyk, prašau. Aš ne. Prašau, mūsų. Papasakok. Na, gerai. Kažkada aš buvau musė jauna. Skraidžiau, gyvenau, žaidžiau. Tiesiog sau buvau. Mano name gyveno toks berniukas vardu Zramūnas. Aš aplink jį skraidžiau, dainas dainavau, zvimbiau. Susidraugauti mėginau. O Zramūnas mane pagavo. Ir mano sparnus todėl aš draugų neturiu. Ir nereikia man jūs ir draugų ir jokių ten dovanų. Muse, aš esu tavo draugė ir norėčiau tave pasveikinti, tu tik neišsigask. Kalėdos. Tai toks metas, kada... Kalėdos. Žinau, aš jūsų tas kalėdas. Visi šoka, dainuoja, šypsosi. O man yra ko šypsotis. Aš sparnų neturiu. O tu bandėjai sparnų paprašyti kalėdų senelį? Parašyti kalėdų senelį laišką? Kalėdų senelis? Taip. Kalėdų senelis nėra jokio kalėdų senelio. Aš kai buvau jauna, skraidžiau ir jokių dovanų nemačiau ir negavau. Aš žinau, jūs vaikai esate maži ir naivus ir tikite kalėdų seneliais, o aš netikiu, nes aš esu suaugusi musė. Atiduok, užsimerk, pasikratyk, realybintus parvyk. Dabar supratau, kodėl musė yra tokia pikta. Na, bet aš vis tiek manau, kad esu jos draugė. O kaip jūs vaikai galvojat?
Jūs būtumėt musės draugai? Parašykite komentaruose, jeigu manote, kad galėtumėte su juo susidraugauti. Iki.